Здорово, пацаны, здорово, здорово. Ты чевигуцис, чевигис, кип чегитас. Одеваешься мягой, укатик. Посидарю ваквоз. Кашкоки хуйня сапнавал накти, блядь, не отсимену, блядь. Tai va, kas čia geresnio, kas čia geresnio. Šiandien su Mantu gal mytinsim už namo, pasidėsim pusvalandų kokį. Tai va, gausiu kaip palučką po 8 dienų. Tai galvoju, išilginę fleitą paimsiu, pagrosim čia, blėt. Turi, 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 turi. Ir tą Nord telefoną. On plus Nord. Tai va. O šiaip tai ką? Čilinam, čilinam, dzibilinam. Plagal pasidėsiu. Čilinam, dzibilinam. Tokį žiovalą gerą numečiau, ne? Tai va. Reikia sabatonų paklausyt. Širojama. Gabala, blėdžiu. Tai va, ką sėdėsiu prie kompo ir gersiu kavą dabar, o ne? Tai va, tokiais va, prikolas. Ką čia dar papasakot? Daugiau kaip ir nieko neįvyko. Не валит, не валит. Фальс алярм. Плапа голда. О. What was that? Tai va, va tokie prikolai.